Gerai, taip, ir pradėsiu. Tai sveiki visi. Tai esu Marius Kaminskas, vyriausybės kanceliarijos Lean projekto vadovas. Ir ką tik su jumis kalbėjo Aistė Kotryna Rimikienė, projekto koordinatorė. Tai šiandieną pristatysime, ką mes veikiame ir kokiu keliu einame. Tai jeigu trumpai, tai kodėl Lean? Tai turbūt kaip ir kiekviena organizacija pradedama diegti Lean'ą, pasirenka būtent šį metodą dėl tam tikrų priežasčių. Tai turbūt pirmoji priežastis, kad yra tikslas naudojant mažesnius išteklius sukurti didesnę vertę, dirbti ne daugiau, o protingiau išnaudojant turimus resursus, norą sukurti nuolat tobulėjančią kultūrą ir, žinoma, atsisakyti nereikalingų veiksmų, procesų, kurie dar kitaip vadinami nuostoliais. Tai truputį norėčiau papasakoti apie mūsų statistiką, truputį skaičiukų. Tai mūsų projektą pradėjome su 6 institucijom ir šiuo metu jau turime net 11. Taigi didėjantis projektų dalyvių skaičius parodo, kad einame gera kryptime ir gerų darbų pavyzdžių įkvėpėm ir kitas institucijas. Taip pat norėčiau paminėti, kad visos institucijos, kurios prisijungia prie mūsų, tai prisijungia savo norą. Ir aišku, kaip ir kiekvienam projekte, kad vykdyti veiklas reikalingi specialistai. Tai mūsų projektai iš viso šiuo metu yra 7 vyriausybės kanceliarijos atstovai, Lean profesionalai, turintis nerealią kompetencijų ir įvairių praktikų komandą, kuri iš esmės, manau, yra vienas iš sėkmingiausių sėkmės faktorių, kodėl mums pavyko pasiekti tokių rezultatų. Taip pat irgi norėčiau pasigirti, kad per visą projektų laikotarpį pavyko suburti apie 50 viešojo sektoriaus Lean komandos, Lean klubo narių žmonių ir tą klubą bendruomenę papildo vis nauji žmonės. Mes susitikimų metu dalinamės gerosiam praktikomis, kas pavyksta, kas nepavyksta, tai tikrai nebloga bendruomenė. Tada taip pat turime 3 pagrindinės veiklos kryptis, tai procesų valdymo sistema, robotizavimas ir skaitmenizacija. Ir Lean metodai, apie kuriuos truputį vėliau papasakos mano kolegė Aistė. O truputį datų, tai 2019 metais spalį įvyko Lean projekto startas, kaip ir minėjau, pradėjom su 6 institucijom. Tada 2021 metų spalį projektas buvo pratestas pamačius, kad rezultatai kalba už save, tai prie projekto prisijungia dar kelios institucijos, gerų pavyzdžių sekdamos ir toliau iki 23 rugsėjo, jeigu viskas gerai, turėtume projektą mūsų pabaigti. Tai turbūt kaip ir kiekvieną kažkokį projektą diegdami, svarbiausia yra pradžiai pasimatuoti tą situaciją dabartinę, ezizą vadinamą. Ir po to pasimatuoti jau projektų įgyvendinus veiklas, tai tą patį padarėme ir mes, tik kad pradėję projektą visose institucijose pasimatavom pradinį Lean brandos lygį. Lean brandos didžiausias balas, kurį galėjo surinkti institucijos, buvo 10. Tai čia galite pamatyti, kaip mums sekėsi. Ir turbūt matote, kad ne kiekvienoje institucijoje ir ministerijoje pavyko vienodai pasiekti tam tikrų rezultatų. Bet aišku, prie to dar ir prisidėjo tą mūsų projekto gyvavimo metu įdomi tokia situacija Lietuvoje, bet kiek žinome, tai institucijos, su kuriomis jau 21 spalį sustabdėme tam tikras veiklas, tarpsime nesustabdėme, o gal užbaigėme veiklas, kurias buvome įsipareigoję atlikti, tai jos vis tiek tęsė tas Lean diegimą, naudojasi kartais ir mūsų pagalba, kartais savarankiškai. Ir taip kūrė nuolat tobulėjančią kultūrą savo instituciją. Tai, žinoma, rezultatų nepavyktų pasiekti tik kalbomis, reikia imtis ir tam tikrų darbų. Tai papasakos dabar mano kolegė Aistė, ką mes darėme, kokius metodus naudojame ir kaip jie mums padėjo arba atvirkščiai gal nepadėjo. Tai Aistė, trumpas žodis tau. Tai dėkui, Mariau. Ir kaip pradžioje minėjo mano kolega, tai procesų valdymo sistemos diegimas institucijose yra viena mūsų projekto veiklų ir tai, kas daugelyje šiuolaikinių organizacijų jau yra turbūt laikoma
elementaria higiena buvo tas mūsų startas ir pradėję nuo procesų išgryninimo, apsirašymo ir jų schemų sumodeliavimo, šiandien institucijų intranetuose turime standartizuotus, interaktyvius procesų žemėlapius, tai apie techninį tų procesų žemėlapių sprendimą Marius praplės kiek vėliau ir galime pasidžiaugti, kad iš tikrųjų patys darbuotojai mato jų naudą. Tai visų pirma, aiškas atsakomybės, nes procesai turi savininkus, išgrynintą veiklos modelį, keičiasi požiūris į, aš tik atlieku savo funkciją, į tai, kaip mano veikla prisideda prie pagrindinio organizacijos procesų ir apskritai, kokius procesus valdo mano padalinys, be abejonės lengviau apmokyti ir naujus darbuotojus. Ir turbūt svarbiausias dalykas, kurį visada akcentuojame kalbėdami apie procesus, kad tai yra pagrindas tolimesniems veiklos patobulinimams. Ir be abejonės, čia kalbame apie kaizen, neveltui turbūt ir šūkis, nepasilikime idėjų stalčiuose, nes per visą projektų įgyvendinimo laikotarpį įsitikinome, kad neretai darbuotojai iš tikrųjų turi pasiūlymų, ką šiandien reikėtų padaryti kitaip, kad rytoj dirbtume paprasčiau, greičiau, efektyviau, tik reikia jas ištraukti dienos šviesą. Tai iš tikrųjų pradėjome mes nuo apsibrėžimo, kaip ta kaizen sistema atrodys mūsų kuruojamos institucijose ir kaip skatinsime iniciatyviausius darbuotojus. Vėliau sukūrėme ir techninį sprendimą, tai kaizen registrus vyriausybės kanceliarijos ir institucijų intranetuose. Ir pati pradžia iš tikrųjų nebuvo lengva, po kaizen metodo starto mums reikėjo nemažai komunikacijos, tai ir atmintinės, ir priminimai. Gerųjų kaizen pavyzdžių sklaidos, be abejonės kaizen sesijų su tokiais sunkiau išjudančiais padaliniais, kad registruose atsirastų pirmieji 14 kaizenų, kas na, iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti pakankamai nedaug. Ir tikriausiai visoms organizacijoms pagrindinis iššūkis yra užnorinti darbuotojus ir kaizen paversti ne tik to formaliu metodu, o pačia mąstymo kultūra. Tai tokį tikslą turėjome ir mes, kad kaizen ir lean apskritai taptų ne užklasinė veikla, o patobulinimų svarbą darbuotojai suvoktų taip pat, kaip suvokia savo kasdienės rutininės užduotis. Tai štai vyriausybės kanceliarijoje, aplinkos ministerijoje, tose institucijose, su kuriomis dirbome, kaizen buvo įtraukti į padalinių rodiklius ir metinius tikslus ir na, tai buvo vienas iš būdų, kaip mes skatinome išvažiuoti patį kaizen metodą institucijose ir tai iš tikrųjų davė tą apčiuotamą naudą. Kaizen skaičius tais metais, kai šitas sprendimas sugalvojame pasiūlyti, šoktelio nuo 14 iki 40 per metus. Ir žinoma, geriausiai skatina geriai pavyzdžiai, tad metų pabaigoje institucijose jau pagal mūsų tą susidėliotą sistemą yra organizuojami geriausių kaizen rinkimai, o iniciatyviausi darbuotojai apdovanojami. Taigi čia keletas pavyzdžių, kaip darbuotojai gali rasti kaizen registrą intranete, taip pat kaip mes nuolatos komunikuojame kaizen rezultatus Power BI ataskaitose, nuolatos viešiname visokius priminimus ir atmintines, o čia matote akimirką iš praėjusių metų pabaigoje vyriausybės kanceliarijoje kaip tik vykusių kaizen apdovanojimų. Taip, tai toliau visada tikriausiai yra smagu kalbėti apie skaičius, taigi nuo kaizen metodo starto vyriausybės kanceliarijoje ir kitose institucijose jau turime apie 300 įgyvendintų idėjų ir žinoma, mes viliamės, kad tai bus tik tai pradžia. Žinoma, lyginant ar ne su kitomis organizacijomis, turbūt ar privačiu sektoriumi, imant visas institucijas, tai galbūt nėra dideli ar ne skaičiai, bet nuo to, kaip mes startavome, manome, kad yra neblogas progresas. Kalbant apie efektyvesnę komunikaciją ir veiklos stebėseną, pokytį padarėme su saičių principų taikymu. Ir proveržis čia iš tikrųjų buvo didelis, nes pradedami mes susidūrėme tiek su komandomis, kurios apskritai neturėjo periodinių susirinkimų praktikos tiek, sakykime, su vadovų lygmens susirinkimais, trunkančiais, pavyzdžiui, ar ne 2 valandas ir be to iškaus apibrėžto rezultato. Tai po apmokymų, dirbdami su padaliniais, pritaikėme jų veiklai optimaliausias skaitmeninės lentas, organizavome rodiklių išsigryninimo sesijas ir, žinoma, stebėjome, kaip jiems sekasi savarankiškai jau judėti su ta nauja susirinkimų koncepcija. Ir įdiegus asaičių principus padalinių darbuotojų ir vadovų lygmens susirinkimuose, intranetuose buvo paskelbti susirinkimų tinkleliai,
Ir žinoma, iki privačiame sektoriuje taikomos tos kasdienės 10 minučių, kasdienį 10 minučių ar netrumpesnių susirinkimų praktikos mums dar yra kiek toli, tačiau svarbiausias tikslas buvo, kad SAI čia naudą pamatytų patys darbuotojai ir vadovai. Ir tiesą pasakius, vieniems tai buvo žymiai sutrumpėjęs susirinkimų laikas, kitiems galbūt atsiradusia aiškėjo tų susirinkimų struktūra, ar kitiems efektyviai rodiklių pagalba stebima veikla, o kai kuriems asaičiai apskritai tapo tuo pirmuoju formatu, kurie kalbasi visi kaip komanda, gali tarpusavyje dalintis iššūkiais ir greitai reaguoti tam tikrus signalus. Taip, tai kalbant iš tikrųjų apie rodiklius, negaliu nepaminėti dar vieno įrankio, X matricos arba lean terminologijoje, turbūt labiau žinoma kaip Shinkansen metodo. Ir nuo šio metodo ir nėra mūsų projekto apimtyje, pamatė, kad institucijoms reikia įrankio, kuris padėtų sistemingai planuoti veiklą, nustatyti tikslus ir rodiklius, būtent jį ir pasiūlėme. Ir džiaugiamės matydami vis didesnį institucijų susidomėjimą, kadangi X matrica leidžia matyti tą aišką kaskadaciją nuo organizacijos strateginių tikslų iki to, kaip prie tų organizacijos bendrų tikslų prisideda kiekvienas padalinys ir kiekvienas darbuotojas. Tai toks klausimas, ar ne, turbūt iškylantis visiems, kurie kalba ne tik apie lean ar atskirus metodus, bet tikriausiai apie bet kokį pokytį. Ir darbuotojų įsitraukimas tikrai yra vienas svarbiausių klausimų, kalbant apie tų pokyčių įgyvendinimą, bet būtent apie kitus lean metodus, du metodus noriu papasakoti iš darbuotojų ir vadovų įsitraukimo pusės. Tai nepaslaptis, kad VSM, vertės rauto žemėlapio metodas skirtas detaliai proceso analizai ir vertės nekuriančio laiko eliminavimui ir PDCA skirtas labiau sisteminiam problemos sprendimui, sudėtingesni metodai taikant juos praktiškai. Tad ir jų dėgymo kelias mūsų praktikoje buvo kiek kitoks. Visų pirma, mes pabandėme išgryninti probleminius, prioritetinius procesus ir išgirsti tas įsisenėjusios problemas iš pačių institucijų darbuotojų ir vadovų ir tuomet pasiūlyti jau šiuos metodus kaip tam tikrus įrankius, kurie padės visų pirma sutelkti žmonės, reikiamų žmonės į komandą, VSM būdu peržiūrėti procesą sistemingai, o PDCA pagalba visų pirma teisingai tą problemą suformuluoti, išanalizuoti ir sudaryti veiksmų planą. Tai iš ministerijos, kurią kuravau patirties, per VSM sesijas pavyko į teisėkuros ar ne, ir kitų procesų analizai traukti ir tuos žmonės, kurie lyn iš pradžių žiūrėjo skeptiškai. Tai čia tikriausiai ir mūsų patarimas, pirmiausia, suprasti, kokių tikslų kartu siekiame ir kokių bendrų turime iššūkių. Tai taip ilgainiui gimė ir mūsų tokių tarp institucinių sesijų idėja. VSM pagalba ministerijose ir kitose institucijose mes peržiūrėjome teisėkūros, asmenų aptarnavimo, labai vairūs net ir daugiabučių modernizavimo procesus, o išanalizavę viešųjų pirkimų procesus organizavome tokią tarp institucinę sesiją. Tai buvo toks pirmas mūsų pabandymas tai padaryti, kur pristatėme jau išgrynintus, atlikus tas analizės skirtingose institucijose, tas išgrynintus tobulinimo sprendimus. Institucijų atstovai galėjo tarpusavyje diskutuoti ir tuos pasiūlymus persinešę į savo organizacijas pabandyti juos pritaikyti. Su PDCA pagalba ir institucijų komandomis sesijose analizavome irgi labai įvairias problemas ir sudarėme veiksmų planus tam problemams spręsti. Taigi, kalbant apie pačius procesų tobulinimo sprendimus, ilgainiui aiškiai pamatėm, kad didžioji dalis jų yra susiję su automatizacija ir yra skirti procesų skaitmenizavimui ir tikriausiai visi sutiksite, kad lean šiai dienai be to yra nebeįsivaizduojamas. Tai apie tuos konkrečius sprendimus ir mūsų praktiką juos diegiant jau perleidžiu žodį Mariui. Prašau. Ačiū, Aistė. Tai kodėl skaitmenizacija? Tai manau, kad tikrai pasauliui, visam turbūt ne tik mums, atsitikus COVID situacijai, visi ėmėsi tam tikrų skaitmenizavimo sprendimų, tai visi išėjo į Teamsus, į nuotolį, reikėjo kažkokių sprendimų, kurie galėtų būti
įgyvendami ne tik nešiojant popierius ar kažką iš kabineto į kabinetą, bet ir skaitmenizuoti. Tai mano nuomonė, skaitmenizacija tai padeda pasiekti greičiau rezultatus, sutrumpina, pagerina procesus, kurie padidina efektyvumą, kas leidžia pasiekti greičiau ir geriau sprendimus, kas patenkina klientų poreikius ir žinoma, to rezultatas yra klientų pasitenkinimas. Tai kaip skaitmenizacija atsirado pas mus? Tai mūsų link projektui reikėjo platformos, kurioje galėtume komunikuoti, dėti lin mokymus ir galvojame, kokį geriausią sprendimą sugalvoti. Žinojame, kad komunikacija paštu, el paštu, tai yra spamas, žmonės dažniausiai neperskaito žinučių, nereaguoja. Tai suradome sprendimą, kurį kaip ir turėjome, tačiau visiškai jo neišnaudojame. Jis mums nieko nekainavo, tai buvo vienas iš ofiso įrankių. Tai sukūrėme intranetą, sukūrėme SharePoint pagalbą, tai ten dėjome mokymus, komunikavome ir sukūrėme šitą įrankį visose institucijose. Nors irgi, kaip ir Aistė minėjo, šitas įrankis mūsų projekto apimti visiškai nebuvo, bet be jo taip ir nebūtume galėję judėti toliau. Taip pat mūsų projektų reikėjo sukurti ir Kaizen registrą. Tai pasinaudojam irgi Office 365 įrankiais, tai Power Automate ir Power Appsais ir sukūrėme registrą, kuriame galėtų visi darbuotojai teikti, mes galėtume vertinti, iš karto gauti atsakymus, nes žinojame, kad rinkimas paštų administravimas kažkur Excel'yje, tai tikrai yra neefektyvus laiko švaistimas, tai kaip matote nuotraukose, sukūrėme Power Apps formą, sukūrėme kelis flausus, kurie nuo tam tikrų informacijos įrašymų, įsaugomų, būsimos pakeitimų automatiškai siunčia laiškus. Tai patys tą padarėme ir mums tai niekas nekainavo ir visiškai turėjom tos pačius resursus, tikiuosi tiesiog išnaudojame. Taip pat vienam iš procesų valdymo sistemai reikėjo procesų žemėlapio, reikėjo, kad mes galėtume kad kiekvienas darbuotojas galėtų jį pasiekti, galėtų interaktyviai naudotis, galėtų atsisiųsti, galėtų peržiūrėti ir panašiai, kad jis būtų tasme nubraižom procesus, bet kad jie būtų gyvi. Tai atskira, ieškojom sprendimo, tai atskira aplikacija buvo brangi, sunkiai pasiekiama, tada Excel'is, PDF'as ar Word'as, tai tikrai nebuvo patogu ir interaktyvu, nes ieškojom kažkokio geresnio sprendimo. Tai irgi taip pat mums šis sprendimas nieko nekainavo, nes pasinaudojom to pačio SharePoint'o pagalbą. Į SharePoint'ą įdėjome žemėlapį, įdėjome schemas, tai kaip matote dešinėje, tai tiesiog paprastas žemėlapis, užeinam į procesų grupę, interaktyviai galime pasirinkti procesus, kuriuos norime peržiūrėti, taip pat ir paspaudus į procesą galime pažiūrėti procesų schemas, aprašus, pažiūrėti su kuo susiję yra procesai ir panašiai. Tai šitas sprendimas mums tikrai pasiteisinęs, taip pat prigijęs visose institucijose. Taip pat iš Kaizen idėjų tapo poreikis sukurti paslaugų registrą. Tai irgi pasinaudojom tais pačiais Office 365 įrankiais nemokamais, nes turėjome visą paketą. Tai ko mums reikėjo, tai reikėjo ūkio darbų registro vienu kanalu, nes prieš tai būdavo teikdavo idėjas ūkio skyriui telefonu, pasigaudavo koridoriuose, skambino telefonu, tai nebuvo jokios statistikos. Paštų komunikavimas ar telefonu tai tikrai neefektyvus, atskira programa buvo brangi, sunkiai pasiekiama, ir aišku, atnaujinimai reikalauja tam tikrų lėšų, tai tuo pačiu nulis statistikos, nulis atsekamumų ir nulis stebėsnės. Tai kai sukūrėm tiesiog SharePoint'o pagrindu paprastą registrą, pakūrėme tam tikrus flausus, kurie irgi taip pat informuoja, kada užduotis įgyvendinta, žmonės ir taip pat dar ne visai neseniai ūkio skyrius irgi sugalvojo vieną kaizeną, kuris patobulintų į veiklą, tai iš karto po ūkio darbo kažkokio įgyvendinimo jie siunčia anketą automatiškai, kurioje prašome įvertinti aptarnavimo kokybę. Tai tas irgi tuo pačiu leidžia tobulėti pačiam skyriui. Ir taip pat iš procesų peržiūros ir kaizeno atsirado poreikis standartizuoti ir automatizuoti naujoko adaptacijos ir priėmimo procesą. Tai sukūrėme
su irgi to pačiu Power Automate ir Power Appsais forma, kurioje standartizavome tam tikrą, nu, standartizavimo procesą, kuris visiškai ne, beveik 90%, man atrodo, panaikino, gal net ir daugiau panaikino klaidos tikimybės, nes anksčiau būdavo, kad nenusiunčia tam tikriem žmonėm, kažkas kažką pamiršta, nėra atsekamumo, o komunikacija per Teamsais arba paštu irgi didelė klaidų tikimybė, o kažkokios instrukcijos neinteraktyvų, nes vis tiek reikia rašyti kažkur. Tai sukūrėm standartizuotą formą, pakūrėme tam tikrus flausus, kurie nuo tam tikros informacijos rašymo susitrigerina ir informacija suvaikšto taip, kaip turi būti laiku, ir jeigu kažkas kažko nepadarė, tai mes iš karto matom, kurioje vietoje strigame. Irgi šis sprendimas, pasikartosiu, kad nieko nekainavo, tiesiog išnaudojam turimus resursus. Tai irgi kiti sprendimai, aišku, ne visi, bet kuriuos, kurie sukūrėme visai neseniai, tai čia toksai, kaip ir Aistė minėjo, turime tos SIH susirinkimus, tai jam sukūrėme laiko valdymui, nes tai yra viena iš didesnių problemų programėlė, kuri tiesiog automatiškai parenka žmogų, kuris kalbės ir duoda 2 minutes, tai čia visiškai toks paprastas ir tikrai genialus sprendimas, irgi per Power Appsus. Taip pat kontaktų programėlėje, kuris sinchronizuojasi su Outlook'o paštu ir Out of Office'o funkcija, tai parodo, koks žmogus yra ir kada yra išvykęs, kokiu laikotarpiu, tai tiesiog kontaktai ir Out of Office'as susijungia ir tiesiog išvengiamsime, vis laik žinai, kur yra darbuotojas, tiesiog ar išvykęs ar ne, ir gali prisiskambinti. Taip pat renginių organizavimo aplikacija, kuri padeda suorganizuoti greičiau renginį, iš karto užsirezervuojama salė, pakviečiami darbuotojai, nuo tam tikrų pasirinkimo, ko reikės renginiui, įsiunčia į tą patį ūkio darbų registrą, tam tikrus elementus, kad ūkio žmonės galėtų jau ruošti visus priemonės, taip pat IT žmonėm ir visiems, kas susijęs su tuo renginiu. Ir dar viena iš naujesnių tokių, tai kelionių užsakymo forma, kuri skirta komandiruotėm, nuo tam tikrų laukų pasikeičia, tam atsiranda dar kiti laukai, supildoma informacija iš karto ir tai palengvina kelionių organizatoriam pilną ir gerą kelionės užtikrinimą, tai tarkim automobilį arba jeigu reikia lėktuvo bilietų ir panašiai. Tai ir mes dažnai šiaip iš tikrųjų diegdami sprendimus, skaitmenizacijos arba diegdami lin metodus, girdime žmonių darbuotojų baimę, kad sprendimai gali atimti darbo vietas iš žmonių. Tai ši smagi nuotrauka parodo, kad tikrai skaitmenizacijos sprendimai ir kiti dalykai tikrai netims dar darbo vietų žmonių, kadangi matote, kaip dirbtinio intelekto sprendimas sugebėjo sumaišyti marškinėlių užrašą su automobilio numeriais. Tai situacija tokia, kad žmonės gavo baudą už ne vietoje kirtusi autobuso juostą vietą, autobuso liniją, ir kai gavo įrodymus, pamatė, kad tiesiog ten yra nufotografuota moteriškė, kurios marškinėlių užrašas sutampa su automobilio valstybiniais numeriais. Tai dar kartą patikina, kad tikrai visur reikia žmogaus įsikišimo, tik tai, man atrodo, žmogus darys ne tos robotizuotus, o pačius kasdienius darbus, o truputį protingesnius, kurie sukuria daugiau vertės. Tai dar truputėlį žodis Aistei, kuri papasakos, kas svarbu ir ko išmokome iš šio projekto. Taip, tai dėkui, Marijau. Iš tikrųjų, tai ko mes savo lin ir turbūt jau ir skaitmenizacijos kelionėje išmokome ir turbūt ką norėtume ir akcentuoti kitiems, tai visų pirma, dėkdami Marijaus rodytus sprendimus, įsitikinome, kad procesų skaitmenizacija ir ką turbūt pasikartosim, tai nebūtinai brangus ar išskirtiniai tie sprendimai. Analizuojant tos procesus, dažnai paaiškėjo, kad tiesiog reikia naudotis turimais resursais, pavyzdžiui, tą pačią minėtą Office 365 platformą ir to paketo teikiamais funkcionalumais, svarbiausia, žmonės yra apmokyti reikiamų įgūdžių. Ir
kitas ar ne patarimas, ir turbūt sutiksite, kad vadovų palaikymas yra esminis dalykas siekiant bet kokio organizacijos pokyčio. Ir čia šiuo atveju kalbu ne tik apie rankų atrišimą komandoms veikti, bet apie aktyvų vadovų įsitraukimą į veiklas ir buvimą tais tikraisiais pokyčio šaukliais. Mes dėja turėjome ir labai gerų pavyzdžių, bet susidūrėme iš tikrųjų ir su tokia patirtimi, kai mūsų veikla tuo metu galbūt nebuvo tarp svarbiausių prioritetų, tad pajutome, kad tokiais atvejais pokyčių išvažiuoti yra žymiai sunkiau. Kitas dalykas, ką jau akcentavau kalbėdama apie PDCA ir VSM metodų dėgymą, kad lyg nėra įrankių dėžė. Ir čia principas daugiau, geriau, iš tikrųjų neveiks. Svarbiausia turbūt yra suprasti, kokių tikslų siekiate kaip organizacija ir kokias konkrečias problemas norite išspręsti. Ir tuomet jau atitinkamai pasirinkti tuos metodus, kurie jums ar ne yra tinkami ir reikalingiausi. Bet kokiame pokytyje svarbu ir vidinės tos organizacijų komandos atėjo kuruoti savo institucijų, link projekte dalyvaujančių institucijų. Visų pirma, aplink save subūrėme tokias savanoriškas lean ambasadorių komandas, ir kurie buvo ne tik tos pagalbinės rankos mums, bet svarbiausia, tie gerosios žinios nešėjai. Ir iš patirties turbūt galim pasakyti, kad institucijose, kuriuose ambasadorių komandos iki šiol išliko stiprios, Lean labai sėkmingai važiuoja ir toliau. Ir paskutinis dalykas, kurį turbūt paminėsiu, tai yra pokyčio testinumas. Klausimas, o kas po mūsų, užbaigiant taip pat šitą pirmąjį projekto etapą, tai 21 metų spalio mėnesį labiausiai neramino ir mūsų pačių komanda. Taip, mūsų projektas baigsis, tačiau institucijoms, su kuriomis dirbome, link kelionė tęsis. Ir svarbu iš tikrųjų apgalvoti, ką reikia padaryti, norint, kad pokyčiai, kuriuos patys įgyvendinome ir toliau vyktų organizacijoms jau darbuojantys savarankiškai. Čia mes kalbam tiek apie tam tikrų turbūt sprendimų įtvirtinimą, tiek apie vadovų palaikymą, tiek apie jau minėtas link komandas ir geruosius tos žinios nešėjus ir ambasadorius. Mariau, baigiamasis tada žodis tau. Tai pabaigai norėčiau pasakyti, kad mes visi tikrai galime likti toje pačioje vietoje, kurioje esame dabar ir dirbti taip, kaip dirbame metų ir tikrai pasieksime vienai par kitaip kažkokių rezultatų, bet jeigu kiekvieną dieną truputėlį atsisuksime, atsigręšime atgal ir pažiūrėsime truputėlį save iš šono, tai ir pasistengsime nors 1% padaryti kažkiek dieną, tasme, veiklą mūsų geresnę, kažką paefektyvinti, suprastinti. Tai po kelių metų pamatysime, kiek tas 1% kiekvieną dieną mums padarė gero ir kiek daug nuveikime ir kiek kolegų dirba paprasčiau. Tai vienas iš žinomų Kinijos autorių yra pasakęs, kad 1000 kilometrų kelionė prasideda nuo pirmo žingsnio. Tai šią frazę norėčiau palinkėti visiems nebijoti ir žengti tą pirmą žingsnį. Ir tikrai, manau, pasieksite neblogų rezultatų, nes geriausias sprendimai ateina juos bedarant. Tai ačiū visiems ir tada lauksim klausimų. Tai.